Jūs girdėjote tokį žodį arba girdėsite, jeigu negirdėjote stakato. Ką tai reiškia? Kartais suteikdami ekspresijos kūriniui, mes garsus nutraukiam. Neleidžiam jiem pilnai suskambėti ir tai sukelia tam tikrą įtampą ekspresijos kūrinį. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Kaip tai yra daroma? Tai yra labai paprastai užgaunamas garsas. Paprasčiausiai atpalaiduojamas nykštys, garsas nutrūks skambėti. Tai nereiškia, kad jis tampa trumpesnis. Ketvirtinė nepavirsta aštuntinė, o ne gaunasi kaip pauzė. Va, vėlgi, jeigu yra laisvastika, tai dažniausiai nutildoma dešinė ranka, pastatant ant stygos, nutraukiant. Aišku, kartais galima nutraukti ir kairę ranką. Tai stakato grojant muzikoje. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Lygiai tas pats, aišku, naudojama ir akorduose, kada mes išgaunam akordą ir norim jį iškart nutraukti. Na, reiškia, iškart gesim įvairiausiais būdais. Gesim, gesim, ar nykščių, ar delnų, reiškia. Tai vadinama stakato sonatose, tai žymima virš natų parašyti taškiukai. Va, tai jeigu matysite virš natos, ne šalia natos, bet virš natos parašyta taškiuką, tai vadinasi stakato ir garsą sutrumpinti nutraukti. Nes jeigu šalia natos taškiukas, tai kaip jūs jau žinot, jis prilina natos skambėjimą. Va, tai visai būna smagu ir galite pasimokyti duoti jums kūrinį iš gerai žinomo filmo Jūros karibų piratai, kur ten pasimokysim groti būtent su stakato. Knyga besimokantiems groti gitarą.